Branduolinė raketa šiuo metu skrenda į jūsų miestą. Jums liko gal 15 minučių. Ką darysite? Bėgsite? Slėpsitės? Skambinsite kam nors? O gal darysite tai, ką dauguma iš mūsų darytų? Patikrinsite savo telefoną. Pažiūrėkite pro langą ir tada įtikinkite save, kad tikriausiai nieko rimto. Būtent tas dvejojimas ir pražudo žmonės. Jūsų smegenys yra užprogramuotos ignoruoti neįmanomus pavojus, net kai atgalinis laikas jau prasidėjo. Tai vadinama 70 taisykle. Taigi, prisisekite diržus, pasimkite užrašų knygelę ir atidžiai klausykitės. Štai kaip išgyventi branduolinį sprogimą valanda po valandos priemiestyje. Pirmas skyrius – 8:07:01. Žinutė. Davidas sunkiai keliasi rytais, o tai nesėkminga, nes antradienį 8:07 valandą pasaulis galbūt liko tik 15 minučių iki pabaigos. Staiga jo telefonas pradeda vibruoti. Kambaryje pasigirsta aštrus signalas. Davidas griebė savo telefoną. Ekrane parašyta: prezidentinis įspėjimas. Artėja balistinės raketos grėsmė. Nedelsiant ieškokite prieglobsčio. Tai ne pratybos. Davidas perskaito tai vieną kartą, o tada dar kartą. Tai turi būti kažkokia apgaulė arba pokštas. Žinutė jo telefone jau nebe naujiena. FEMA belaidžių ekstremalių situacijų perspėjimo sistema arba WEA, ta pati, kuri siunčia žinutes apie staigius potvinius ir Amber Alert pranešimus, apeina įprastą mobiliojo ryšio srautą, kad pristatytų perspėjimus. Ji visiškai atspari tinklo apkrovos pikams. Ir tai yra 12 minučių, per kurias mobiliųjų ryšio bokštai 3 valstijose vienu metu perduoda tą patį ekstremalios situacijos pranešimą visam regionui. Rezultatas – milijonai telefonų vienu metu pradeda skleisti pavojaus signalus. O atskriejančios raketos nelaukia, kol tinklas bus atlaisvintas. Kai Davido telefonas pradėjo vibruoti, kovinė galvutė jau buvo pusiaukelėje link taikinio, judėdama maždaug 15 kartų greičiau už garsą. Davidas turi geriausiu atveju 15 minučių. Dabar praėjo jau 2 minutės. Šalia gyvenantis jo kaimynas Garis jau lenkia jį. Ar bent jau taip, mano Garis. Garis Kovalskis, 43, didžiąją dalį dešimtmečio ruošiasi būtent šiai akimirkai. Jis turi evakuacijos krepšį kiekvienam savo šeimos nariui, žymėtą spalvomis pagal svarbą, savaime suprantama. Jis turi radiją su rankinė dinama, 3 atsarginis generatorius, liofilizuotą maistą ir laminuotą avarinių procedūrų segtuvą. Garis pamato perspėjimą ir jau pradeda veikti. Jis jau iš anksto pakrovė savo sunkvežimį 72 valandoms skirtomis avarinėmis atsargomis, taktinė žibintuvėliu ir CB radijos stotele. Jis 10 metį ruošiasi dienai, kai viskas sugrius. Problema ta, kad Garis ruošiasi išgyvenimui po žlugimo, o ne išgyvenimui per pirmasias 48 valandas. Jis išvažiuoja iš savo kiemo 8:08 ryto ir spaudžia akseleratorių. Tuo tarpu Davidas vis dar įnikęs į telefoną. Tai vienas geriausiai dokumentuotų psichologinių reiškinių ekstremalių situacijų valdymo tyrimuose ir jis turi pavadinimą – delsimas ieškant patvirtinimo. Iškart po nelaimės perspėjimo dauguma žmonių nesiima veiksmų. Vietoj to jie renka informaciją. Jie ieško patvirtinimo ir tikriausiai paskambina kam nors, kad gautų kitų patvirtinimą, jo grėsmė tikra. 2018 metais tikras perspėjimas apie artėjančią balistinę raketą buvo išsiųstas į kiekvieną Havajų telefoną. Džordžijos universiteto tyrėjai ištyrė, kaip žmonės iš tikrųjų reagavo. Kai kurie reagavo visišką paniką, rašė artimiesiems atsisveikinimo žinutes, buvo nepagailimai sukrėsti, atsiprašinėjo tarsi prieš mirtį. Tačiau dauguma žmonių dvejojo, bandė išsiaiškinti žinutės tikrumą prieš imdamiesi veiksmų. 45% apklaustųjų, kaip jie sureagavo į žinutę, teigia, kad nebuvo tikri dėl jos patikimumo. Dar 27% jie visiškai netikėjo. Kai kurie pabaigė savo pusryčius, kiti tiesiog ignoravo žinutę. Vienas vyras, kaip pažymėjo tyrimas, nuėjo vėl miegoti. Įspėjimas buvo aktyvus 38 minutes, kol buvo ištaisytas. Per tą laiką, kai kiekviename valstijos telefone buvo iš tikrųjų bauginanti žinutė, pagrindinė žmonių reakcija iš esmės buvo na, gerai. Daugumai žmonių prireikė maždaug 12 iki 15 minučių, kad nustatytų, ar įspėjimas buvo patikimas ir imtųsi kokių nors veiksmų. Tai taip pat yra tikro paleidimo atveju. Paprastai tai yra skirtumas tarp gyvybės ir mirties. Davidas jau iššvaistė 3 iš jų. Jis pažvelgia į savo telefoną, tada į savo vaikus. Jo akis vėl nukrypsta į virtuvės stalčių su visokiais niekučiais. Po išsinešimo meniu ir keliomis išsikrovusiomis baterijomis guli laminuota kortelė su 6 punktais. Jis ją pasidarė prieš 2 metus, kai 2 valandą nakties įklimpo į Reddit diskusijų sūkurį. Pirmoji eilutė skelbia: nevakuokite, nedelsiant eikite į rūsį. Laikrodis vis dar tiksi. Liko 12 minučių. Antras skyrius – 8:08, 8:20 valandos ryto. 12 svarbiausių Davido gyvenimo minučių. Kai nutinka kažkas baisaus, visi žino, kad reikia bėgti. Išeini, pasiimi vaikus, pasiimi žmoną, pasiimi piniginę ir raktus. Kuo labiau nuo to siaubingo dalyko atsitolini ir kuo greičiau iš ten dingsti, tuo geriau. Tai kiekvienos evakuacijos pratybos, kuriuose Davidas kada nors dalyvavo. Judėjimas reiškia išlikimą, sustingimas – mirtį.
Laminuotas lapas aiškus, nedelsk ir neišeik. Davido žmona Karen pasirodo virtuvės durų angoje. Jos veidas išblyškęs. Jie atrodo taip, lyg dar nesuvoktų, kad per pastarąsias kelias minutes pasaulis iš esmės pasikeitė. Ji klausia, ar įspėjimas tik pratybos. Davidas papurto galvą. Ne, tai ne pratybos. Jie švaisto minutes, kurių neturi. Davidas griebė vaikus ir skuba į rūsį. Karen pagaliau suvokė situacijos rimtumą ir panika atsispindi jos veide. Garis Kovalskis jau 3 minutę yra kelyje. Jo CB radijo stotelė traška nuo transliacijų. Panika užpildo eterį. Jis pažvelgia pro langą ir mato žmonės, kurie blaškosi nežinodami, ką daryti toliau. Tačiau Garis turi planą. Ant jo sėdynės guli atversta avarinių situacijų segtuvas, atverstas ties evakuacijos protokolu. Jis važiuoja į Indianos kaimišką vietovę, į savo svainę nuosavybę, esančią maždaug už 140 mylių į vakarus. Degalų bakas pilnas, o jis turi energinių batonėlių ir karinių MRE davinių pakuočių. Tačiau ko Geriui trūksta, tai apsaugos koeficiento. Tai yra matas, kurį naudoja ekstremalių situacijų planuotojai, norėdami įvertinti, kiek tam tikra pastato ar transporto priemonės konstrukcija sumažina jūsų radiacijos poveikį, palyginti su buvimu atviroje vietoje. Apsaugos koeficientas 10 reiškia, kad gaunate 10% radiacijos dozės, kurią gautumėte lauke. Apsaugos koeficientas 40 reiškia, kad gaunate 40%. Gario sunkvežimis turi apsaugos koeficientą 2 ir tai dar gana dosniai vertinta. Ekstremalių situacijų valdymo literatūroje šiuo klausimu nėra dviprasmybių. Automobilis. Bet koks automobilis. Nesvarbu, kiek avarinių atsargų yra bagažinėje, nesvarbu, kiek jis kainuoja. Radiacijos požiūriu iš esmės tai yra didelis važiuojantis langas. Metalinė konstrukcija beveik nesuteikia apsaugos, stiklas jos visai nesuteikia. Nuo brandulinių kritulių esate apsaugotas tiek pat, kiek stovėdamas savo kieme. Įprastas priemiesčio rūsys – visai kas kita. Taip, net ir tas neįrengtas, šiek tiek drėgnas rūsys su vandens šildytuvu kampe turi apsaugos koeficientą nuo 10 iki 40. Judant į rūsio vidurį, apsauga tik didėja. Betonas, žemė ir paties namo masė suteikia tikrą apsaugą nuo gama spinduliuotės. Kitaip tariant, didesnė tikimybė mirti nuo radiacijos, jei įstriksite spūstyje, nei jei slėpsitės ne pačiame geriausiame vidinėme kambaryje. Geris mintyse perbėga savo planą. Jis apgalvoja viską, išskyrus eismą. Kelias priešais jį visiškai sustojęs. Kiekvienas žmogus 15 mylių spinduliu sugalvoja tą patį, ką ir jis. Kažkur priekyje kažkas spaudžia garso signalą. Geris nervingai pasižiūri į laikrodį ir pagarsina savo CB radiją. Pasiėmęs maisto, vandens ir keletą atsargų iš garažo, Davidas 8:19 ryto nuveda savo šeimą į rūsį. Praėjus 12 minučių po įspėjimo, būtent pačiame to laiko lango pakraštyje, kur pagal Havajų duomenis, dauguma žmonių pagaliau nustojo svarstyti ir pradėjo veikti. Jis uždaro rūsio duris už jų. Kambarys tamsus ir drėgnas. Jis įjungia telefono žibintuvėlį, kol vaikai užlipa ant senos sofos. Davidas atsisėda šalia jų. Jis pažvelgia į antrąjį punktą ant laminuoto lapo. Ranka dreba. Likite žemiau žemės lygio. Jokiu būdu nelipkite į viršų. Pavojus yra nematomas. Laukia pro mažą rūsio langelį prie lubų. Dangus atrodo visiškai normalus. Mėlynas su keliomis be tikslo plaukiojančiamis debesimis. Nieko nevyksta. Arba bent jau nieko nematyti. Trečias skyrius. 8:20 val. Stiklinis karstas. Karuzo namų rūsys nėra pasiruošėlio rojus. Nėra jokios sustiprintos slėptuvės, kuri anksčiau buvo standartas namuose pastatytose 60 metais. Ant sienos nekaba jokie apsauginiai kostiumai nuo radiacijos. Spintoje nėra 6 mėnesių atsargų šaltyje džiovinto maisto ar ko nors panašaus. Jie turi savo seną sofą, vandens šildytuvą ir kalėdinės dekoracijas nežymėtose dėžėse. Kampelyje stovi lentina su konservais, kuriuos Karen nupirko panikos metu per pandemiją ir paskui pamiršo. Dabar tai yra pagrindinė šeimos maisto atsargos tikro civilizacijos žlugimo metu. Davidas mintyse suskaičiuoja atsargas. 16 butelių vandens už kalėdinių dėžių. Vandens šildytuvas talpina dar 45 galonus, jei prireiktų. Konservai. Nors jis neturi supratimo, ar kuris nors jų pasibaigęs. 2 telefonai, abu beveik pilnai įkrauti, kuriuos galima naudoti kaip žibintuvėlius. Jis turėjo padėti tikrą žibintuvėlį čia apačioje. Kiekvieną kartą galvojo, kad padarys tai vėliau. Jei bus tas vėliau, jis daugiau tokios klaidos nekartos. Laukia, pro mažą rūsio lango stačiakampį kažkas pasikeitė. Kažkur gatvėje ima kaukti automobilio signalizacija, paskui dar viena, tada pasigirsta duslus šauksmų garsas. Davido 9 metų vaikas žiūri pro langą. Pono Kovalskio žmona yra lauke, sako jis. Davidas prieina prie lango ir pasižiūri. Linda Kovalskienė stovi savo kieme su chalatu prispaudusi telefoną prie ausies. Ji lėtai apsisuka ratu ieškodama ryšio arba kažko, kas pasakytų, kad tai nevyksta iš tikrųjų. Ji žiūri į abi gatvės pusės, šaukia į telefoną, tada ji pakelia akis į dangų. Jei šis įspėjimas tikras, kažkas jau pakeliui. Davidas pajunta šaltą atpažinimo dūrį. Jis stebi, kaip kažkas praranda laiką lygiai taip pat kaip jis pats. Ji blaškosi, o Garis išėjo be jos.
Davidas pajunta stiprų, staigų, beveik biologinį norą užlipti į viršų, atidaryti priekinės duris ir pamoti jai, kad ateitų. Tada jis dar kartą perskaito antrąjį punktą. Pavojus yra nematomas, todėl jis lieka ten, kur yra. Tai skamba kaip moralinis trūkumas, bet verta tiksliai vardyti, ką Davidas šiuo metu daro ir ko nedaro. Jis nesirenka leisti savo kaimynams mirti. Jis pasirenka neatidaryti durų, kurios, kai tik būtų atidarytos, paverstų jo rūsį iš sandaraus prieglobsčio į nesandarų. Tai yra situacija, kai grėsmę kelia ore esančios dalelės, kurių negalite pamatyti, užuosti, paragauti ar aptikti be specialios įrangos. Jis stebi, kaip ji dingsta už savo namų durų. Davidas pažvelgia į trečią punktą. Jame parašyta: sprogimo banga pasiekia per 1-3 minutės po blyksnio. Pasilenkite žemai, uždenkite galvą. Jis pravėrė burną ir blyksnis pasirodė dar nespėjus ištarti nė žodžio. Net pro mažą rūsio langelį, net už 20 mylių, prasiskverbusi pro stiklą, betoną ir 2 metrus Ohajo žemės, šviesa atrodo nenatūrali. Ji pasirodo be jokio garso. Tai ne kaip žaibas ar elektros šuolis. Tai ateina iš visur vienu metu. Siaura vehios juosta už rūsio lango pabala, paskui tampa dar baltesnė, o tada tokios ryškios spalvos, kad žmogaus protas neturi jai pavadinimo. Tai trunka vos 4 sekundės, o rūsyje lieka tylu. Davidas pritūpia ir liepia visiems prisidengti galvas ir slėptis už sofos. Karen pradeda prieštarauti, bet Davidas dar labiau primygtinai reikalauja. Jie pajuda, o Davidas pasižiūri į laikrodį ir pradeda skaičiuoti. 90 sekundžių. Taip sako trečiasis punktas. 90 sekundžių nuo blyksnio iki sprogimo už 20 mylių. Jei Kolumbas gavo smūgį, jie yra tame spindulyje. Davidas suskaičiuoja iki 71. Vieną akimirką namuose tylu. Kita jau nebe. Slėgio pokytis pasiekia ne tiek kaip garsas, kiek kaip smūginis drebėjimas. Jis perskrodžia namo pamatus ir kyla betono grindimis, kol pasiekia Davido batų padus, kelius ir krūtinę. Vandens šildytuvas suskamba. Kalėdinį dekoracijų dėžės pajuda lentynoje. Viršuje kažkas nuvirsta, tikriausiai knygų lentyna koridoriuje. Paskutiniam rūsio lango trakštelėjimui nuaidėjus, kambaryje vėl įsivyrauja tyla. Už kelių mylių Gerio sunkvežimis stovi paliktas spūstyje. CB radio stotelė vis dar traška panikos nuotrupomis. Geri žinojo, kad jis strigo, kad negalės nuvykti pas savo svainį, todėl padarė tai, ką darė visi kiti. Jis išlipo. Žmonės rėkia ir stundosi tarp automobilių. Vairuotojai palieka savo transporto priemonės. Geris, tik dar vienas žmogus įstrigęs tarp baimės ir instinkto. Ir tada dangus nušvinta baltai. Akimirkai visi greitkelyje sustoja. Šūksniai, bėgimas, panika. Viskas sustingsta po šviesa, ryškesnė už bet ką, ką žmogaus akis kada nors turėjo matyti. Geris pažvelgia miesto link. Ugnies ir dūmų stulpas kyla į dangų. Pasaulio pabaiga, kurią jis ruošėsi daugelį metų, atėjo. Tačiau visa, kam jis ruošėsi, liko sunkvežimyje. Avarinis segtuvas vis dar atidarytas ant keleivio sėdynės. Atsargos vis dar sukrautos gale, o Geris stovi būtent ten, kur jo paties planas liepė nebūti. Laukia jis žiūri į blyksnį. Rūsyje Davidas pakelia galvą. Jis pažvelgia į savo šeimą, susigrūdusią už senos sofos. Jo duktė Emma stipriai apkabina mamą. Davidas greitai apžvelgia aplinką. Nėra jokių sužeidimų ar kraujo. Vandens šildytuvas vis dar veikia. Dar svarbiau, namas vis dar stovi. Jis atsidūsta. Dingo elektra. Jo telefono žibintuvėlis, vienintelis šviesos šaltinis apačioje. Viršuje kažkas laša. Gal vamzdis, gal stoglangis. Jis pažvelgia pro rūsio langą. Dangus vis dar mėlynas, bet paukščiai nustojo čiulbėti. Davidas pažvelgia į 4 punktą, kuriame parašyta: tai dar nesibaigė. Artėja radioaktyvių nuosėdų debesis. Neatidarykite jokių durų ar langų. Tai svarbiausia taisyklė. Davido širdis nusmunka, nes jis žino, kad tai tik pradžia. Dabar jiems reikia laukti. 4 skyrius. 8:23 ryto. Tylos valanda. Namas vis dar stovi, o tai pagal bet kokius protingus kriterijus yra gera žinia. Davidas žino, kad tai gera žinia. Jo smegenys teisingai suvokia tai kaip gerą žinią. Ir vis dėlto išgyventi branduolinį sprogimą yra giliai netenkinanti patirtis, nes ta dalis, kurią visi įsivaizduoja, ugnies kamuolys, akimirksnių sunaikinimas, baigėsi per mažiau nei 2 minutes. Kas vyksta po to, jei esi pakankamai toli nuo epicentro, yra neįspūdinga. Ir štai kur slypi pavojus. Žmogaus smegenys yra dėsningumo atpažinimo mašina, kuri kelis šimtus tūkstančių metų praleido Afrikos savanoje, mokydamas įvertinti grėsmes pagal jų matomas savybes. Jei pasirodydavo plėšrūnas, jis atrodydavo kaip plėšrūnas. Jei kildavo gaisras, būdavo dūmų. Jei prasidėdavo potvynis, paprastai būdavo vandens. Grėsmė pasirodydavo, jūsų smegenys ją užfiksuodavo, o kūnas reaguodavo. Sistema veikia. Gama spinduliuotė nesimato. Ji yra bespalvė, bekvapė. Ji neskleidžia jokio išskirtinio garso be Geigerio skaitiklio pagalbos.
Ji neskleidžia jokios šilumos ar jokio fizinio pojūčio esant tokiam poveikio lygiui, koks šiuo metu artėja link Karuzo namo šiaurės vakarų kryptimi, maždaug 15 mylių per valandą greičiu. Pirminė smūginė banga nuo sprogimo ant žemės, kuris pataikė į Kolumbą, sukėlė milžinišką virslėgį visame mieste. Tačiau antžeminiai sprogimai daro dar kai ką. Jie įsiurbė milžiniškus kiekius žemės, betono, asfalto ir nuolaužų į pačią ugnies kamuolį. Ta medžiaga tampa apšvitinta ir susmulkinama iki mikroskopinių dalelių. Tada vėjas ją nuneša pavėjui kaip radioaktyviąsias iškritas. Šiame etape tas debesis visai nebeprimena debesies. Atrodo taip, lyg jo visai nebūtų. Ir dabar yra už 11 mylių. Davido šeima turi maždaug 44 minutes, kol nematomas debesis, nešantis radioaktyviąsias iškritas, pasieks jų namus. Kiekviena minutė, kurią jie praleidžia sandariai užsidarę viduje, pagerina jų išgyvenimo galimybės. Jo dukra to nežino. Ji tiesiog nori sužinoti, kur yra katė. Davidas žiūri į 4. punktą. Neatidarykite jokių langų ar durų. Tai pati svarbiausia taisyklė. Jo sūnus žiūri į skilusį rūsio langus ir klausia tėčio. Jei bomba jau sprogo, kodėl mes vis dar čia? Tai teisingas klausimas. Sprogimas įvyko, sprogimas praėjo, namas vis dar stovi, dangus mėlynas. Prieš Davidui spėjant atsakyti, iš viršaus pasigirsta dunksėjimas. Kartą, 2, vėl, kažkas tranko lauko duris. Davidas nejuda. Pro rūsio langą prabėga šešėlis, tada sustoja. Lange pasirodo Linda Kovalski. Jos veidas išblyškęs, padengtas pelenais, išsigandęs. Ji juos pamato. Kumštis trenkėsi į langą. Prašau, dar vienas smūgis. Davidas pajunta, kaip jam suspaudžia skrandį. Kiekvienas instinktas jam kužda įleisti ją vidun. Jis negali. Jis paima sūnų už rankos ir nusuka jį šalin. Paskutinis smūgis į stiklą. Ir tada tyla. Bomba nėra tai, kas nužudo daugumą žmonių. Daugumą žmonių tokioje situacijoje nužudo tai, kad jie išeina per anksti. Tai yra 7 ir 10 taisyklė. Tai ta dalis, apie kurią niekas nekalba, nes reikia tiesiog ramiai sėdėti ir nieko nedaryti. Tai veikia taip. Kiekvienam 7 kart ilgesniam laikui po sprogimo radiacijos dozės galia sumažėja 10 kartų. Po 7 valandų dozės galia lauke yra 10% to, koks buvo po 1 valandos. Po 49 valandos jis yra 100 dalis. Vadinasi, pats laikas tampa ginklu prieš radioaktyviuosius kritulius. Kiekviena valanda, kurią Davidas ir jo šeima praleidžia pasislėpę už betono, medžio, izoliacijos ir žemės sluoksnių, žymiai sumažina jų gaunamą dozę. Po 48 valandos tinkamai pasislėpęs išgyvenęs žmogus gali būti gavęs tik mažą dalį radiacijos dozės, kurią per tas pačias 2 dienas gautų lauke buvęs žmogus. Matematika nėra sudėtinga. Iš tikrųjų, tai vienas iš paprastesnių matematinių uždavinių, su kuriais Davidas yra susidūręs per savo karjerą IT vadovu. Matematika reikalauja tik 48 valandos rūsyje. Ir tai yra sunkiausia dalis. Davidas pažvelgia į 5. punktą. Mažiausiai 48 valandos. Absoliutus minimumas. 24 valandos, jei tikrai būtina. Neleisk niekam tavęs įtikinti kitaip. Net ir savo pačiam. Tada kažkas pasikeičia už rūsio lango. Tai subtilu. Toks dalykas, kurio nepastebėtum, jei jau nebūtum stebėjęs. Jei nebūtum praleidęs paskutinių 51 minutę žiūrėdamas į tą siaurą kiemo juostelę, įtrūkusi stiklą ir dangų virš jo, nepastebėtum, kad šviesa pasikeitė. Ji dabar labiau išsklaidyta. Atrodo, lyg saulė būtų pasislėpusi už labai plono aukšto debesies, kuris išlygina šešėlius ant priekinės vėjos. Davidas žiūri į kaimyno ąžuolą. Šiuo paros metu jo šešėlis turėtų būti ryškus, vietoj to kraštai išsilieja. Davidas pažvelgia į 6. punktą ir perskaito į 1 kartą, tada dar kartą. Jis žiūri į langą, o paskui į savo šeimą. 5 skyrius, 9:16 ryto. Juodasis lietus. Jei matote lauke krentančias daleles, neikite prie langų. Tai yra radioaktyviosios nuosėdos. Tai mirtina. Tai 6. punktas. Davidas liepia visiems persikelti į kambario vidurį. Jo balse nėra panikos, bet Karen žino, kad kažkas negerai. Ji tuoj pat atsistoja ir pradeda stumti sofą. Už rūsio lango kažkas pradeda kristi. Tai leidžiasi taip pat lėtai ir be krypties kaip sniegas, tarsi gravitacija neturėtų jokios galios. Tai pelenų spalvos, smulkaus smėlio tekstūros ir švelniai nusėdant Karuzo namo vėjos, ant Lindos Kovalskos automobilio stogo, ant jos paliktų rankų atspaudų ant rūsio lango. Davidas stebi, kaip pilki pelenai pamažu juos ištrina. Didžioji dalis radioaktyviųjų iškritų, susidarančių sprogus branduoliniam užtaisui ant žemės, sudaryta iš dalelių, kurios yra pakankamai didelės, kad būtų matomos plika akimi. Tai nėra plačiai suprantama, tačiau populiarus radiacijos įvaizdis – nematomas žudikas. Spinduliai, bangos ir skleidžiamos energijos išvytinčio šaltinio, kurio negali nei pamatyti, nei paliesti. Antžeminio sprogimo iškritos nėra tokios. Iš tikrųjų tai yra plienas, betonas ir žmonių kūno audiniai. Visa tai sprogimo vietoje išgarinama, įsiurbiama į ugnies kamuolį ir apšvitinama branduolinė reakcija. Tuo metu viskas turi paklusti pagrindiniams fizikos dėsniams. Kas pakyla, tas turi nusileisti.
Smulkios pilkos dalelės nusėda ant vejų, automobilių variklių dangčių ir ąžuolų. Taip pat ant plaukų ir odos visų, kurie tuo metu stovi lauke. Jei gyvenate įprastoje vietoje ir Liepos mėnesį matote sniegą, galbūt norėsite nedelsiant ieškoti prieglobsčio. Netikite mums? 1954 m. kovo 1 dieną Jungtinės valstijos susprogdino termobranduolinį ginklą pavadintą Castle Bravo, Bikino atole Maršalo salose. Jo galia buvo 15 megatonų, maždaug 1000 kartų didesnė nei ginklo, kuris sunaikino Hirošimą, ir beveik 3 kartus didesnė, nei patys planuotojai buvo apskaičiavę. Sprogimas išgarino 10 milijonų tonų smėlio, koralų ir vandens, paversdamas juos radioaktyvių nuosėdų debesimi, kuris išsiplėtė iki 100 mylių pločio. Kai TAF-desesis pasiekė Rongelapo atolą, esantį už 110 mylių nuo bandymų vietos, radioaktyviosios nuosėdos atrodė kaip sniegas. Vaikai žaidė su jomis, suaugusieji tiesiog toliau dirbo savo kiemuose. Rongelapas buvo evakuotas. Sveikatos pasekmės buvo tokios rimtos ir ilgalaikės, netgi mirtinos, kad visas atolas galiausiai buvo paskelbtas netinkamu gyventi. Per artimiausias 2 dienas 7 ir 10 taisyklė tampa tiksinčių laikrodžių. Davidas pažiūrė į savo telefoną. Liko 23% baterijos. Jis atsidaro užrašų programėlę ir randa skaičius, kuriuos prieš 2 metus nukopijavo iš Reddit'e į laminuotą lapą. Jei kas nors dabar išeitų į lauką, tai būtų 100% radiacijos dozė. Palaukite 7 valandas ir ji sumažės iki maždaug 10%. Palaukite 49 valandas ir ji sumažės iki 1%. Kiekviena valanda, kurią jie praleidžia šiame rūsyje, šiek tiek padidina jų išgyvenimo tikimybę. Lauke, ant Karuzo namo vejos nusėdęs radioaktyvus skritulys dabar pats pavojingiausias. Tai tas momentas, kai dozės galia pasiekia piką. Dulkės yra šviežios, maksimaliai radioaktyvios ir gausiai padengusios kiekvieną rajono paviršių. Blogiausia akimirka yra ta, kuri atrodo lyg nieko nevyksta. Davidas pagalvoja apie Lindą Kovalskį, beldžiančią į stiklą, ir tada sustoja. Daugiau nieko nebegalima padaryti. Jis dar kartą perskaičiuoja ir žiūri į laminuotą lapą. Skaičiai kalba patys už save. Skirtumas tarp pirmųjų kelių valandų ir paskutiniųjų kelių valandų yra skirtumas tarp mirties nuo ūminio radiacinio sindromo ir sėdėjimo čia po 48 valandų gyvam, svarstant, kaip atstatyti tai, kas liko. Davidas dabar pradeda suvokti, kad būtent apie tai visada ir buvo tas laminuotas lapas. Žinodamas būtent šią akimirką, būtent šią valandą, kai kiekvienas neuronas jo kūne sako, kad pavojus jau praėjo, skaičiai rodo ką kitą. 9:31 ryto. Radioaktyviosios dulkės matomos taip aiškiai, kad net rūsio lango įskilęs ir dulkėtas stiklas negali jų paslėpti. Priekinė veja pilka, ąžuolas pilkas, gatvė pilka, stovintys automobiliai pilki, bent jau tie, kurie dar turi visus langus. Atrodo kaip žiema, tyli, bespalvė žiema. Ema klausia, ar katinai gali grįžti į vidų. Jam nepatinka sušlapti, sako ji. Jam nepatinka sniegas. Davidas galvoja apie katiną sėdintį ant virtuvės palangės, 11 laiptelių ir vienas labai svarbias duris nuo rūsio. Jis įsivaizduoja save einantį per virtuvę, atrakinantį duris. Užtektų tik minutės arba vienos klaidos. Pirmo aukšto langas turi apsaugos koeficientą maždaug 1, kitaip tariant, jo lyg ir nėra. 9:44 ryto. Gario Kovalskio, CB radijas, paliktas ant keleivės sėdynės, paskutinį kartą sučirškė. Triukšmo pliūpsnis ir tada tyla. Greitkelis virto stovėjimo aikštele. Vairuotojai palikęs savo automobilius guli, nejudėdami tarp eismo juostų. Pilkos dulkės nusėda ant jų. Laikrodis toliau tiksi, o 7 ir 10 taisyklė toliau veikia. 6 skyrius, 9:16 ryto, 48 valandos. Radioaktyviosios dulkės krenta 6 valandas. Šeima valgo persikus. Jie valgo konservuotą sriubą, nes turistinė viryklė yra garaže, o į garažą reikia atidaryti duris. O to tikrai nebus. Karen sėdi tamsoje ir savo telefone sudarinėja sąrašus visko, ko jiems reikės, kai visa tai pasibaigs. Nuo tada, kai jie susipažino, jos atsakas į katastrofas visada būdavo logistika. Maždaug 3 po pietų Davidas pradeda kitaip galvoti apie Garį Kovalskį. Ta rytą Garis atrodė kaip perspėjantis pavyzdys. Vaikinas, kuris 10-metį ruošėsi pasaulio pabaigai. O dabar Davidas tuo nebėra toks tikras. Garis suprato tai, ko beveik niekas kitas nesuprato. Pavojus buvo ne bomba, o viskas, kas nutiko po jos. Davidas galvoja apie Lindą, apie jos balsą už rūsio lango, apie kaimynus, kurie taip ir nespėjo nusileisti į rūsį. Ir tada jis pradeda galvoti apie tai, kas bus toliau. Karuzai nebuvo iš tų, kurie ruošėsi pasaulio pabaigai. Jie nebuvo išgyvenimo ekspertai. Jie turėjo tik 6 punktus ant vieno laminuoto popieriaus lapo. Galiausiai visas planas tilpo į stalčių su nereikalingais daiktais. Kartais to pakanka. Gario pasiruošimas suteikė jam visišką pasitikėjimą priimti sprendimą, kuris greičiausiai jį pražudys. Evakuacija automobiliu yra pavojingesnė nei slėpimasis rūsyje. Praėjus 6 valandoms po sprogimo, takoskyra atsiradusi 8:07 ryto jau nebėra nematoma. Jie egzistuoja tikrovėje.
Per pirmasias valandas po didelės radiacijos dozės poveikio prasideda prodrominiai simptomai – pykinimas, vėmimas, viduriavimas, silpnumas, nuovargis. Tiems, kurie buvo lauke radioaktyviųjų nuosėdų kritimo laikotarpiu, tiems, kurie per ilgai delsė ar evakavosi automobiliu ir įstrigo, kūnas dabar siunčia pirmasias sąskaitas už tuos sprendimus. Žiauriausia ūminio radiacinio sindromo dalis yra tai, kas laukia toliau. Po pradinių prodrominių simptomų prasideda latentinė stadija, kai pacientas atrodo ir jaučiasi gana sveikas kelias valandas ar net kelias savaitės, o tada vėl stipriai suserga. Kūnas atrodo atsigauna, žmonės jaučiasi geriau, jie planuoja ateitį, o tada ateina visa sąskaita. Tai šiuo metu nėra Davido problema. Davido problema yra dekontaminacijos klausimas. Karen buvo paklaususi, kas nutiks, jei jiems reikės eiti į viršų, o tada grįžti žemyn. Atsakymas yra muilas ir vanduo. Prieš vėl įeinant nusivilkite viršutinius drabužius, nusiprauskite po dušu su šampūnu, bet nenaudokite kondicionieriaus. Karen žiūri jį netikėdama. Davidas paaiškina, kad plaukų kondicionieriuose yra junginių, kurie gali tiesiogiai prikabinti radioaktyviąsias daleles prie jūsų plaukų sruogų. Užterštumas tada įstringa po baltymų žvyneliais. Vien tik nusivilkus viršutinius drabužius galima pašalinti iki 90% radioaktyvaus užterštumo. Tai yra kažkas tokio paprasto ir veiksmingo, kad nuolat stebina žmonės, kurie metus ir $1000 skyrė pasiruošimui būtent šiai situacijai. Lygiai po 24 valandų nuo pavojaus signalo, Davidas pirmą kartą vienas užlipa rūsio laiptais. Vaikai miega, Karen jo nesustabdo. Prie blandoje pelenų spalvos aušra prasiskverbė pro sulūžusias žaliuzes, atskleisdama, kas liko. Virtuvė nuniokota. Pietryčių lango nebėra. Stiklo šukės išsibarščiusios ant visų paviršių. Plonas pilkų dulkių sluoksnis dengia stalviršius. Knygų lentyna guli veidu žemyn koridoriuje, būtent ten, kur jis ir numatė. Radijas ant stalviršio nebeveikia. Išbuvimas viduje 48 valandas sumažino Davido šeimos bendrą apšvitą maždaug 99%, palyginti su pirmąją valandą lauke. Jiems nereikėjo bunkerio, kad išgyventų, ar išsamaus pasiruošimo vadovo. Abu žinomi Hirošimos sprogimo išgyvenusiai, kurie buvo arčiausiai hipocentro, išgyveno todėl, kad buvo po žeme, apsaugotuose betoniniuose rūsiuose. Artimiausias žinomas išgyvenęs žmogus vardu Eizo Nomura buvo sustiprinto gelžbetonio pastato rūsyje vos už 150 metrų nuo nulinio taško. Jis gyveno iki 84 metų. Jis neturėjo evakuacijos kuprinės. Jis turėjo rūsį ir laimę būti jame, kaip ir Davidas su savo šeima. Davidas randa katę džiovyklos spintelėje laiptų viršuje, jos asmeninėme bunkeryje nuo maždaug 8:22 ryto praėjusios dienos. Katė kažkokiu būdu yra visiškai sveika, o lauke viskas anaiptol ne taip gerai. Dabar žinote, kaip išgyventi branduolinį sprogimą, bet kas nutiks, jei pakliūsite į radioaktyviąsias nuosėdas? Sužinokite, ką jos iš tikrųjų daro jūsų kūnui laidoje Radiacija – blogiausi mirties būdai. Arba pažiūrėkite šį vaizdo įrašą.